Sveiki, gerbėmieji, vėl susitikom. Tai už manęs matot, ką aš nusprendžiau daryti toliau. Reiškia, arka galinė tenai pasibaigiau, o dabar reikalai čia man už nugaros. Pasižiūrėkim iš arčiau. Taigi realiai, čia va taip buvo viskas, ar ne? Kadangi pas mane čia buvo įtrūkimas, išpuvę iškorodavę. Tai čia padariau pjūvį, čia 3 taškai privirinti prie šitos dalies. Ta atlenkiau viršų, nes čia po to dėsiu vis tiek šmotą metalo naujo. Ir vat pasimatė, ką mes turim viduj. Tuoj pašviesiu. Tai va toks džiaugsmas. Džiaugsmas kame, kad aš atsimenu, kai aš dar važinėjau su juo, tai reiškia per lietų, jeigu išvažiuoji, patenka štai čia vanduo iš po kapoto grotelių, bėga tenais per tą lataką ir pagal idėją jisai turėtų va čia šičia išbėgti ir posparniu tenai nubėga. Bet problema kame? Problema tame, kad aišku čionais viskas iškoroduoja. Ir matot, va ten kiaurai šviečiasi. Tai visas tas vanduo sėkmingai bėga į bardačioką. Čia jau daryta, kaip ir minėjau ankstesnėse laiduose. Tai va, tai mėginsiu dabar šitą kronšteiną kažkaip tai nusiimti, kad jis mane trukdytų. Darysiu pjūvį čia, taip, iki čia maždaug ir visą tą naują, va taip vad, uždėsiu metalo sluoksnį. Nu, kaip ir čia, va taip va. Ir susivirinsiu jau čionais iš arkos vidinės pusės, kadangi čia lopas dėtas, bet kokiu atveju čia reikia man keisti. Čia irgi matot džiaugsmas. Tai vat visą va tą dalį stengsiuosi va taip va iki čia ir pasikeisti. Na, aišku, čia viską vėliau reikės kažkokiu tai būdu išvalyti, užsigruntuoti. Nu ir tada jau uždengsiu tą dalį ir apžaidinėsiu šičia viską. Nu ir aišku, savaime, aišku, šitas šonas va taip greičiausiai keliaus lauk iš šitos vietos. Tai ką, dirbam. Taigi, draugai, kaip matot, pjūvis padarytas. Šitą išpjaustyta. Kronšteiną, tarp kitko, pavyko palikti vietoje. Nes čia metalas toliau neiškirmės, tai va ties šitą vietą siūlę aš ir padarysiu. Netgi bus man tvirčiau vyrinti ties kronšteino šitais sujungimais. Čia matot, jau netgi spėjau šiek tiek apsišlifuoti tą vidų visą. Ir va iš vidaus atrodo irgi štai taip. Tai va, tai nuo šičia metalą iki čia, čia taškais prisivirinu, čia ištisinė siūlė, čia visur ištisinė, tada šitą gabalą užsidedu ir tada užlenkiu tą. Prieš tai dar ką noriu parodyti, ką man buvo reikalingas va šitas dalykas. Va, tarp kitko čia visas tas puvėsis. O šitas dalykas, tai labai man praverčia va tokiose vietose, stebėkit. Jeigu matosi. Tai va tenai jisai kuo puikiausiai lenda, pasiekė. Ne visus, aišku, kampukus esu ją ten įžaisiu, bet va jau nemažai pavyko pasiekti ir iššlifuoti tą visą džiaugsmą. Tai va, prieš tai viską nusigruntuosiu, kiek man čia pavyks, po to apsivirinsiu ir tęsim darbus jau žemyn link kampo. Nu, įsilankščiau skardos tokį rašinuką, viską susiligiuot, tenais susivirinam, čionais pritaškuojam.
Nu, kažkas grubiai taip, ne? Tai man svarbiausia, kad va šičia vietoj, šitoj va būtų viskas ciela, nes čia kai vanduo bėga, čia hermetikų siūlę užtepsiu, kai vanduo bėga, kad man jisai ir nubėgtų, o ne į saloną, ten varyti kažkur. Dėl ko po to čia nais tos skylės ir atsiranda galų gale. Nu tai va, tai čia kažkaip va taip turėtų atrodyti. Va, ten dar tarpelis turi dasivesti iki galo. Nu tai va, mėginam prisikabinti. Tai žiūrim, ką turim, reiškia, tas ar ne, pakeistas gabalas, suvirinta ir iš arkos vidinės pusės, reiškia. Iš tos pusės kažkaip taip. Ką, reikia toliau apsišlifuoti viską, siūlės, dabar čia gabalą įsivirinti ir tada jau turbūt nusidažysiu ir tik jau tada šitą dalį pradėsiu daryti atlenkinį. Tai veikla vyksta toliau. Dabar šitą dalį, kaip ir minėjau, išsivirinu. Ir toliau jau tada eisim link vidaus išdažymo ir tolyn. Štai kas gavosi. Dar viską apsišlifuoti beliko. Sugruntuoti. Na va, gerbėmieji, tai viskas, kaip matot, nušlifavau. Padengiau epoksidiniu gruntu, viduj čionais. Kai išdžius pratepsiu siūlių, reiškia, tuo poliuretanu. Iš vidaus. Nu ir tuo pačiu, kad jau čia visur dažiau, nusišveičiau slenkščių tuos taškus suvirinimo ir lygiai padariau tiek čia, tiek apačiuoj ir viską užpučiau. Tai su slenkščiu jau kaip ir baigta ir su kampu beveik irgi. Tai ką, tai stebėkit toliau, tęsiu darbus, pasidariau kampą, dabar manau judėsiu toliau prie priekinės arkos viršaus, taip toliau ir panašiai. Žiūrėkit, stebėkit. Ačiū, kad žiūrit ir iki.